Šiuo metu Lietuvoje yra per 700 000 pagyvenusių žmonių. Iš jų 150 000 peržengė 75 metų slenkstį. Kiek iš jų vieniši ir gyvena skurde, niekas nėra suskaičiavęs. Nedaug Dieve. Jau senam žmogui gyventi nedaug Dieve. Yra tokių vienišų, kuriems neužtenka jėgų net pagalbos paprašyti. Jeigu jų nematai gatvėse, tai dar nereiškia, kad jų nėra. Su Maltos ordino pagalbos tarnybos savanoriais lankome vienišus ligotus žmonės Vilniuje. Kaip? Rakto ieškot? Žinoma, lankome tuos, apie kuriuos jau kas nors pranešė. Adelei 90 metų. Vyras mirė, sūnus žuvo. Avarija. Taksistų dirbo. Adelės klausėme, ko jai labiausiai trūktų. Vos per kambarį pereinanti moteris tik šyptelėjo. Sveikatos. Jau čia niekas, jau ant kojų nepastatys niekas. Ligos neklausia amžiaus. Ritai dar tik 50. Buvo energinga, gyvenimą mylinti restorano virėja. Prieš 7 metus viskas pasikeitė. Nutrūko viskas. Akimis norisi, rankos dar gali daryti, galva dirba, o eiti nekeli. Ant Ritos kojų cirkuliarinės trofinės opos. Negyja jau 7 metai. Paprastai kalbant, mėsa nukritusi nuo kaulų. Kiekvienas kojų perrišimas, skausmas iki sąmonės netekimo. Žaizdos pūliuoja, ten kaupiasi mikrobai. Girbelės rankom kažkaip negaliu. Kol nepamatai, tuo iš tiesų sunku patikėti. Rita niekur neišeina iš namų, kai laukia šalta, neišeina net į kiemą. Invalidumo pensija 550 litų. Pusę tų pinigų tenka išleisti vaistams. Maistui ir buto išlaikymui lieka apie 270 litų. Įsivaizduojate, kaip atrodytų tokio žmogaus gyvenimas, jei nebeliktų nė tų maisto lauknešėlių. Sakykite, aš nors duonos atsikandu gabaliuką. Padėkite jiems išgyventi. Jau dabar, skambindami ar siųsdami trumpasias žinutes. 1418 10 litų. Nesvarstykite ilgai, juk niekada nežinai, ar tau pačiam nereikės tokios pagalbos.